Žmogui užimant vis naujas teritorijas, naikinant senuosius miškus, natūralias buveines, gyvūnams tenka prisitaikyti arba išnykti. Kaip kadaise miestuose apsigyveno uolinis karvelis, taip prie naujos realybės išmoko prisitaikyti čiurlys. Anksčiau mūsų platumose jie gyveno senų miškų drevėtuose medžiuose. Beje, Belovežo girioje, Lenkijoje, dar ir dabar yra išlikusi medžiuose gyvenanti čiurlių kolonija. Paukštis, kuris buvo prisitaikęs gyventi drevėse, kažkokių tai namų turbūt palėpėse, ir staiga žmogus jam pradėjo statyti didžiulius namus, prastai statyti, su daugybė skylių, plyšių, ventiliacijos angų. Paukštis iš karto tai pajuto, įvertino ir apsigyveno. Taigi, dauguma čiurlių tapo didmiesčių gyventojais. Tad šį kartą aš keliausiu po Lietuvos miestus, žvalgydamasis šių elegantiškų skrajūnų. Pirmoji mano stotelė – Panevėžys. Ir įvažiavęs į vieną daugiaaukščių namų rajoną, net išsižiojo iš nuostabos. Pilnas dangus čiurlių. O, kiek jų čia daug. Va, kur jie. Jau senokai tiek daug čiurlių nesu matęs. Pasaulyje yra apie 100 čiurlių rūšių, o Lietuvoje iš jų 3. Juodasis čiurlys yra dažniausia rūšis, kurią vadiname tiesiog čiurliu, o dzūkai – svyruliu. Retkarčiais pasirodo bliškusis ir baltapilvis alpinis čiurliai. Tikriausiai visi tie, kurie kada nors stebėjo padangėje nardančius čiurlius, sutiks, kad šie paukščiai yra sukurti dangui. Jų nepamatysite tupinčių ant laidų, šakų ar vaikštinėjančių ant žemės. Jie – skrajūnai. Skraido jie 30-40 km per valandą greičiu. Tai yra greitas paukštis. Ir skrydėje turi greitai atsitūpti prie tos angos arba staiga į ją įlysti. Tai viskas turi būti patogu tam paukščiui pasiekti savo lizdavietę. Būtent daugiabučiuose jie peri. O toliau visą gyvenimą skraido. Čiurlys yra prisitaikęs gyventi skrydyje, danguje. Ir todėl visa jo anatomija yra taip sudėliota, kad jisai galėtų skristi ilgai. Kūnas aptakus. Šiaip sparnai žiūrinti čiurlį atrodo nedideli. Jie yra pjautuvo formos ir galai tarp sparnų suaugusio čiurlio yra iki 40 cm. Tai yra didžiulis paukštis. Kojytės jo yra mažos, silpnos, labai aštriais nagučiais, tam, kad čiurlys galėtų įsikabinti vertikalius paviršius. Tai yra į sieną, į medį, prie inkilo angos, tam, kad galėtų paskui greitai įlipti. Čiurlys, kai įskrenda į savo lizdą, tai jis mažyčiai žingsneliai įlenda į tavo turvelį, tuk, nueina, atsitupia, viskas. Ir vėl tuk, mažyčiai žingsneliais, ir tada krenta, įskleidžia sparnus ir viskas, jis ir laisvas. Bet žemė jis labai nerangus. Stebi Panevėžio čiurlius ir pradedu suprasti, kodėl jų čia tiek daug. Tiesiog čia yra daug vietų tinkamųjų lizdams. Seni daugiabučiai, vat šitos apvalios landos viršuje prie balkonų, būtent ten ir gyvena čiurliai. Ir jų čia daugybė, matyt, vietos yra geros perėti čiurliam. Gal ne visiems žmonėms ta triukšminga čiurlių kaiminystė ir patinka, bet nežinau, jų čia jo daugybė. Ir kai atskrenda būrys, nu, kaip kregždžių. Už senai nebuvau tiek matęs. Iš tikrųjų, nebūtinai daugiabučiuose jie gyvena, bet labiausiai mėgsta čia įsitaisyti. Jie puikiai apsigyvena inkiluose, netgi pakankamai žemose inkiluose, bet vat, kai yra daug ventiliacijos skylių, namo viršui, jiem yra labai patogu. Patogus svarbiausias dalykas yra jiem patogu patekti į tą skylę, nes jie yra paukščiai skrajūnai, jie netupi niekur. Jam patogu įskristi ir jam patogu išskristi.
Bet čiurlius žmonės mato ne tik ore. Kartais jie įlėkia į butą, kartais nukrenta balkone, o neretai jos randa ir tupinčius ant žemės. Ką daryti tokioje situacijoje? Pirmiausia, reikėtų nustoti tikėti tuo metu, kad čiurlys nuo žemės pats niekaip nepakiltų. Jie puikiai gali nuo žemės pakilti, nebent tai yra sužeistas paukštis, atsitrenkia kažkur, tai tada jam sunkiau yra pakilti. Todėl radus čiurlį ant žemės, paimti į rankas, mesti jo nereikia, tiesiog palaikyti, jeigu jisai nuskris, nuskris. Pirma, reikia apsižiūrėti, ar jis nėra sužeistas. Jeigu čiurlys įlenda į aukštą žolę ir va, taip aukšto žolės, ypač jeigu dar jinai šlapia, tada tikrai jam sunku yra pakilti ir čia gali būti, tik tai čia gali būti problema. Dažnai jie randami ant žemės, iš tikrųjų, bet dažniausiai būna su traumomis. Jeigu jau čiurlys yra su trauma, lūžęs sparnas, jam nelabai ką padėsi, geriausiai yra palikti. Suprantu, tai žiauru ir taip toliau, bet sutvarkyti tokiam skrajūnui sparną yra labai labai sunku. Todėl tie skrajūnai yra prisitaikę visus savo reikalus tvarkyti danguje. Pavyzdžiui, čiurliai ir maitinasi skrisdami. Čiurliai turi mažytį snapą. Turbūt mažytis snapelis, bet kai jis įsižioja, žiotis per visą galvą. Jis įsižioja, mato musę kažkokią tai, muselę, gaudo paprastai mažas museles, visokiausias uodelius, uodus. Per vieną parą gali iki 20 tūkstančių vabzdžių pagauti. Man vis dar yra mistika, kaip paukštis skraidydamas tokiu milžinišku greičiu mato dar tą musę, sugeba sufokusuoti, pagauti ir taip toliau. Ir netgi vakare, ar ten tamsoje faktiškai beveik. Ore jie ne tik pasisotina, bet ir sugeba numalšinti troškulį. Visų pirma, jie gali pasigauti lietaus lašelius skrisdami kailyje. Kai lašnoja, kai labai stiprus lietus jie neskraido, bet kai vat lašnoja, tai jie puikiai skraido. Jeigu karšta diena, jie tada pasirenka vandens telkinį, kuris yra kažkur tai netoli, ir praskrisdami palei pat vandens paviršių, įsižioja ir su snapeliu pasiema vandens ir tada nuskrenda. Tik tai tiek, kad jiem čiurliam reikia erdvės nusileisti. Didesni vandens telkiniai, tos didesnės atviros kūdros, ežerai, upės labai tinka tam dalykui. Ta pati daro tarp kitko ir kregždės, tik tai jos gal truputėlį švelniau. O čiurliai įsibėgėja, sparnai į viršų, kad nepaliestų vandens ir palipat vandens paviršių. Ir pasisėmė vandens ir tada jau atsigeria. Ir taip daro kelis kartus per dieną. Noriu užfiksuoti, kaip jie tai daro. O šiandien Panevėžyje tikrai karšta. Atvykstu prie miesto tvenkinio, tikėdamasis pamatyti čia atskrendančių čiurlių. Ir iš tiesų, te reikia kelias minutes palaukti ir pasirodo pirmieji ištroškę skrajūnai. Tačiau, jeigu jūs galvojate, kad užfiksuoti šį veiksmą yra paprasta, tai galvokite dar kartą. Bet kaip sunku juos pagauti. Milžiniškų greičių lėkia ir palipa vandens paviršių. Nei sufokusuoti, nei pagauti kadrą. Kokią valandą laiko pasidėsiu, gal ir vieną pagausiu. Bet geria jie nuolat. Nuolat atskrenda, pasiema vandens ir išskrenda. Vėl atskrenda, pasiema vandens ir išskrenda. Galėtų būti lėtesni tie čiurliai biškut. Bent dėl manęs. Maitinasi ore, geria ore, spėkite, o miega kur? Žinoma ore. Tik tie, kurie peri, vakarui atėjus lenda į savo lizdus, o visi kiti tiesiog kyla dar aukščiau į dangų. Dažniausiai kartu susirenka į būrius ir tada pakyla į viršų ir miega 2-3 km aukštyje. Sklesdami, skrisdami. Net neaišku, kaip jie orientuojasi tenai, net neaišku, ten yra didžiuliai vėjai, variausių krypčių, kaip tų čiurlių kažkur tai nenuneša ir kaip jie žino, kad vėl va, čia reikia grįžti. Ir man, ir mokslininkam iš tikrųjų yra mistika. Čiurliai miegodami, kaip ir delfinai, geba atjungti vieną smegenų pusrutulį, kad jis pailsėtų. Kai šis vėl įsijungia, gali pasilsėti kitas smegenų pusrutulis. Taip čiurliai gali per naktį net porą kartų pakilti ir nusileisti.
O jeigu ateina didelė audra, jie mieliau pralaukia ją, tiesiog pakilę virš audros debesų. Pats pirmas kartas, kai žmonės susidūrė su šito reiškiniu, buvo per pirmą pasaulinį karą, kai kažkoks pilotas išjungęs variklius sklendė ir staiga pataikė 3 km aukštyje į paukščių būrį. Jis nežinojo dar, kokie ten yra paukščiai, tik tai keli paukščiai įstrigo motore ir juos surado ir tada suprato, kad tai yra čiurliai. Ir tada dar pats pilotas pasakojo, kad buvo labai keista matyti staiga patekusi paukščių būrį, kurie atrodo, kad beveik neidantis, vos paplasnoja ir kažką daro ten 3 km aukštį, kur nėra maisto, kur nėra nieko. Ką ten daro? Tai vat buvo pirmas įrodymas, kad čiurliai iš tikrųjų skrenda į viršų ir miega ten. Būdamas greičiausias ir pasirinkdamas neprieinamas perėjimo vietas, šis paukštis neturi daug priešų. Tik sketsakalio čiurlys prisibijo, nes šis sakalėlis yra beveik toks pat vikrus ir greitas kaip čiurlys. Jaunus čiurliukus, ant žemės nukritusius čiurlius, gali ir daugiau plėšrūnų pačiupti. O šiaip sveikam, suaugusiam, padangėse nardančiam čiurliui, mažai kas gali prilygti. Čiurliai gyvena nuo 5 iki 10 metų, ilgiausiai čiurlys yra gyvenęs apie 20 metų, tai per visą gyvenimą jie gali nuskristi nuo 2 iki beveik 5 milijonų kilometrų. 5 milijonai kilometrų tai maždaug apie 120 kartų aplink žemės rutulį. Tai yra didžiuliai atstumai, ką jie padaro. Na, o štai jie yra dangaus valdovai. Ir tai yra vienas iš greičiausių paukščių. Kai sako, kad sakalas keleivis yra greičiausias, bet krisdamas sakalas keleivis pasiekia didžiausią greitį, čiurlys krisdamas gali pasiekti horizontaliai iki beveik 120 km per valandą greitį. O kadangi, kaip jau išsiaiškinome, čiurliai viską daro ore, tai ir tūpti jiems ant žemės nebėra jokio reikalo. Buvo padarytas tyrimas, tik tai padarytas tyrimas ne su mūsų juoduoju čiurliu, o su alpiniu čiurliu, kas kažkiek didesnis ir gali pakelti geolokatorių, kuris rodo, kur čiurlys skrenda, kada sustoja. Ten buvo įrodyta, kad čiurlys nenusileido daugiau negu 6 mėnesius. Nuo jauniklio išlindimo iš lizdo, jisai skraidė ir paskui grįžo ir kažkur tai buvo nutūpęs. Jau yra duomenų, kad 10 mėnesių čiurliai gali būti nenusileidę. O teoriškai pagal čiurlių brandą, kadangi čiurliukai subręsta 2-3 metais, tai jie iš tikrųjų gali metus laiko tikrai, gal net ir 1,5 metų skraidyti ir nenusileisti. Bet realiai jaunuoliai, kurie nereikia perėti ir sėdėti savo lizde, jie gali išbūti ore beveik iki poros metų. Tai čia yra mano pamąstymai ir aišku, juos reikėtų įrodyti ir dar detalesnių tyrimų ir būtent su mūsų čiurliais, nes jie ilgiau migruoja negu, sakykime, alpiniai čiurliai. Ieškoti čiurlių atvykstu ir į savo gimtuosius Šiaulius. Užsikariu ant vieno daugiabučio stogo ir tada patenku į visišką čiurlių stichiją. Paukščiai nardo tiesiai virš galvos. Būtent čia aš galiu pabandyti pajausti bent mažą dalelę to, ką jaučia čiurlys. Laisvė, begalybė, kai virš tavęs tik dangus. Ir labai faina, kai čiurliai čia visur nardo aplinkui. Tai ir žiūri, kad neatsitrenktų. Ir čia galima pamatyti, kaip atrodo čiurlių lizdavietės. Visiškai prieš akis, netoli. Ir netrikdant čiurlio, galima pasižiūrėti, kur jie gyvena. Kaip atskirti, kur gyvena čiurlys, ta landa bus apkakota. Bent jau krašteliai nešvarus. O kai kada iš tų landų kyšo galvutės. Ir čiurliai žiūri, kas čia skraido. Mes įpratę čiurlius vadinti savo paukščiais, tačiau pas mus jie praleidžia tik šiek tiek daugiau nei 3 mėnesius. Didžiąją metų dalį čiurliai keliauja arba skrajoja virš džiunglių. Čiurliai grįžta anksti pavasarį, gegužės mėnesį, vieną iš vėliausiai grįžtančių paukščių yra. Poruojasi ir tuo pačiu renkasi lizdavietės, tvarkojas ir padeda dažniausiai 2 kiaušinukus. Peripėsi keisdami, abudu, šiaip čiurliai yra monogamai. Jie įsirenka porą dažniausiai visam gyvenimui ir kartu gyvena. Po 20 dienų maždaug įsirita jaunikliai ir tada jau juos maitina beveik 2 mėnesius, kol laikas įskristi į Afriką ir tada visi varo į Afriką.
Tiesa, čiurliai lizdui medžiagą renka irgi ore. Sugaudo visokius pukus, plunksneles, šapelius ir suklijuoja juos savo seilėmis. O iš labai arti pamatyti čiurlius galima bene vienintelėje vietoje Ventės rago ornitologinėje stotyje. Atvykstu čia ir mane iš karto pasitinka čiurlių balsai. Apžiūrėjęs specialiai jiems įrengtus inkilus, matau, kad čia čiurliams iš tiesų puikios sąlygos perėti. Dažniausiai mes čiurlius matom rėkiančius ir skraidančius ratais aplinkui. O čia jie atskrenda, atsitupia prie inkilo, paduoda maistą ir nuskrenda. Ir iš tikrųjų čia galima pamatyti, koks iš tikrųjų didelis tas čiurlys. Nes aukštai, kai skraido danguje, tai atrodo, kažkoje kregždė. Kas nėra tiesa. Yra daug stambesnis sparnai, daug ilgesni. Ir jeigu kur nors tupi ant laidų, jeigu peri kur nors tvartė, tai jau bus kregždė. Jeigu molį renka nuo žemės, tai bus kregždė. Bet lengviausia pagal spalvas, tai yra, jeigu yra baltos spalvos, pas mus iš tų visos trys kregždžių rūšis mūsų turi baltos spalvos, tai bus kregždės, jeigu neturi baltos spalvos, yra čiurlys. Šiaip čiurlys nėra visiškai juodas, jis yra rudas su šviesesniu pagurkliu. Tai yra viena iš nedaugelio vietų, kur iš labai arti galima stebėti čiurlius, ir ne tik tai čiurlius, bet ir čiurliukus, kurie dabar išlindė pro inkilų skilutės, stebė aplinką ir laukė, kol tėvai jam atneš maisto. Čiurliai ir vaikus maitina kitaip nei kiti paukščiai. Jie vabalus, amarus, vapsvas, uodus, muses gaudo ir neša ne po vieną snapę, o gamina maisto paketelius. Burnoje padaro tokius kukulaičius iš seilių ir iš tų pačių vabžių. Ten būna keli šimtai vabžių sulipdyti tą komoliuką. Ir tuos uodų kukulaičius neša ir duoda savo vaikam. Vaikai sėdi beveik porą mėnesių tam lizde ir minta tais kukulaičiais. Jie riebėja, bet tie riebalai yra labai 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 reikalingi. Ir be jų čiurliukai neišgyventų. Atsimenate, kaip atėjus blogam orui čiurliai pakyla virš debesų, o kartais net įskrenda į kitą Lietuvos vietą ar net kitą valstybę. Taigi, jeigu liūtis tęsiasi kelias dienas, čiurliukai yra priversti vienumoje kantriai laukti tėvų. Jie gali savaitę laiko sėdėti. Joks paukštis taip negali padaryti. Iš ko jie maitinasi? Iš nieko. Jie išgyvena vien iš savo riebalų. Jie įminga, kaip kokia meška, žiemos miegu, tai vat jie vasaros miegu, lietaus miegu, teisingiau. Sulėtėja visą medžiagų apykaitą, širdutė ramiau plaka, mažiau kvepuoja ir tada minta iš riebalų atsargų. Ir tada grįžta tėvai ir vėl maitina vaikus ir vėl jie atsigauna ir vėl viskas būna tvarkoj. Štai kiek mažylių kaišėjo galvas. Paprastai, kai jau čiurliukai aktyviai kaišioja galvas, reiškia, kad netrukus jie paliks savo lizdus. Čiurliukai šiuo metu ir laukia, kada bus galima įskristi. O kada jie galės įskristi? Tada, kada jų sparnų plunksnos pasieks tam tikrą ilgį. Tada jie galės iššokti iš inkilo, kristi žemėn, ir jeigu išmoks tuo metu, kritimo metu skristi, jie nuskris, jeigu ne, plosi žemėn. Tai va toks jų išbandymas laukia. Jie neturi galimybės treniruotis. Jiem nėra šansų išbandyti antrą kartą gyvenime savo skrydį. Jie iškrenta iš devinto aukšto ir skrenda iš pirmo karto. Jie turi pavykti iš pirmo karto. Tai pavyksta, kada užauga pakankamai ilgos plunksnos. Ir kartais tos plunksnos dar nespėja užaugti. Tėvai jau būna išskridę į Afriką ir palikti vieni jaunikliai. Tai yra, mes jau tave užmaitinom, jau tu užaugęs, va čia pasiaugink biškį plunksnelės ir mes tavęs lauksim ten kur nors už Sacharos. Atskrisi. Įsivaizduoti, jeigu tai būtų žmonėm. Paukščiai yra unikalūs padarai. Tai va, ir tada reikalingos tos riebalų atsargos. Juolab, kad tada paukštis, kai tik tai pradeda skraidyti, jis nebemaitinamas. Jeigu dar būna tėvai neįskridę, jo neprižiūri visiškai. Jis pats turi viską daryti. Jis tampa visiškai savarankiškas tą pačią sekundę, kai iškrenta iš skylės. Kol išmoksta maitintis, kol išmoksta gaudyti tuos uodus, museles ir taip toliau, vėlgi riebaliukas yra reikalingas. Tai vat tam čiurliai taip stengiasi, tam jie tiek daug sugaudo tų uodų, musių ir visokiausių vabžių, kad čiurliukai galėtų išgyventi.
Miestuose čiurlių padaugėjo tuomet, kai namus statėme kreivai šleivai su daugybe angų. Dabar, taupydami energiją ir norėdami gyventi gražesnėje aplinkoje, tuos namus renovuojame. Bet užlopydami senas ventiliacijos angas, sunaikiname ir čiurlių lizdavietes. Tačiau ir čia būtų galima rasti išeitį. Vienas iš puikių pavyzdžių, kaip galima sugyventi su paukščiais, padaryti taip, kad čiurliai neišnyktų, tai yra iškelti jiem inkilus. Šiuo atveju ant mokyklos Utenoje. Čia matau 4 inkilus, po 2 skyles kiekvienam. Tai yra po 2 šeimas gali gyventi. Ir kai kuriuos iš jų tikrai gyvena. Nes yra apkakota kažkiek. Ten renovuotas pastatas. Jokios skylutės nebėra, čiurlių nėra. Kodėl mes negalime palikti tų skylučių čiurliams? Galime, tikrai galime. Ir čia jau prasideda tokie subtilesni dalykai, nes ne visiems žmonėms čiurliai patinka. Čiurliai, kurie gyvena šalia viršutinių aukštų, jie nėra tylūs paukščiai. Jaunikliai krebžda, cypsi, čiurliai rėkia. Tai ne visi žmonės yra tuo patenkinti ir jie nenori kalbėti apie jokius inkilus, nenori kalbėti apie jokias angas, kad jas paliktų ir viskas. Ir tada, kai renovuoja namus, uždangsto viską. Čiurliai grįžta pavasarį, nieko nėra. O čiurliai paprastai grįžta į tą pačią angą, kur perėjo. Daug metų ten perėjo toje pačioje. Kai kurie čiurliai tuose senuose namuose gyvena ilgiau negu kai kurie žmonės, kurie ten įsikelia. Tai čia bet visiškai toks gamtos tolerancijos klausimas. Žmonės mėgsta mylėti gamtą, kai jinai yra toli nuo jų. Jeigu jinai yra arti jų staiga pasidaro, ta meilė gamtai tokia sušlubuoja. Todėl aktyvus turėtų būti ir patys gyventojai. Pavyzdžiui, įspėti statybininkus, kad name yra čiurlių lizdavietės. Kai renovuoja namus, statybininkai gali net nematyti, kad jie čiurliai gyvena. Jie gali net nežinoti, nes čiurliai atskrenda ryte, atskrenda vakare. Diena jų nėra. Tai žmonės turėtų pasakyti, kad čia gyvena čiurliai. Neleisti vykti darbams, privaloma sustabdyti darbus, nes tuo metu net draudžiama kenkti čiurliam, tai yra uždaryti lizdavietes, užlipdyti jas ir taip toliau. Štai, pasižiūrėkite, kiek inkilų variantų žmonės primontavo prie savo namo, kuriuose puikiai jaučiasi ir peri čiurliai. Netgi paprasti varnėnų inkilai jiems puikiai tinka, o neretai čiurliai palaukia, kol įsiperės varnėnai ir po to jau suka lizdus. Kartais pasitaiko net ir muštynių dėl tinkamo būsto. O jeigu taip visos mokyklos iškeltų, bent po vieną inkilėlį, gerai ne po vieną, bent po 5 inkilėlius ant stogo, ne varnėnam kiekvieną pavasarį, o čiurliam kiekvieną pavasarį. Gal visai neblogas variantas? Sutinku, čiurlių balsai labai garsus ir šaižus, bet man būtent dėl to jie yra nepaprastai mėly. Kai aš išgirstu va, tas jų giesmes, skraidant tą jų čirpimą, man prasideda vasara. Ta vasara tęsiasi iki rugpjūčio galo, beveik iki rugpjūčio galo, rugpjūčio pabaigoje faktiškai dalis čiurlių jau palieka Lietuvą ir dingsta. Ir šiaip būna keista, tu girdi tuos čiurlius, jie rėkia, šaukia. Ypač kai jaunikliai palieka lizdą, tada vėl jie susiburia į tuos būrius, tokias grupes ir laksto gaudydama vienas kitą. Ir dar mokslininkai galo neaišku, kodėl jie taip daro. Nu toks jausmas, kad jie taip žaidžia. Susiburia ir ratais, paskui išsiskirsto vėl viskas tvarkoja. Vat būna, kai būna jaunikliai, tada tie būriai būna dideli, milžiniški, o tada tai vaizdas. Ir staiga rugpjūčio gale, nutyla viskas. Ir tu žinai, kad vasara baigėsi, nes nebėra čiurlių. Tad palydėti vasarą kartu su čiurliais, vėl lėkiu į Šiaulius, į pietinę rajoną. Pasižiūrėkite, pilnas dangus nuostabiųjų skrajūnų. Aš norėčiau čia gyventi, šituose daugiabučiuose. Jeigu taip kas vakarą man grotų čiurliai, eik tu savo. Ir kiek jų čia yra? Šita vieta Šiauliuose yra pati geriausia. Kaip staiga nutilo viskas. Ir dar vėl iš naujo. Įsivaizduoju, va taip pat sėdi 9 aukšte ir pro pat tavo langus varinėja čiurliai. Kažkoks čiurlių rojus. Niekada nesu matęs tiek čiurlių.
Anksčiau aš juos matydavau daugiau Nidoje, dar kažkur tai, no, Šeškinės rajone, Vilniuje ten skraido, bet tikrai netokie debesis. O čia dar jų yra daug. Matyt, mažiau namų renovuoja. Matyt, žmonės labiau čiurlius myli. Net keista, kad štai toks paukštis turi tiek daug unikalių ir tik jam būdingų savybių. Jis ir kolibrio giminaitis, kuris iš seilių ir pukų lipdo lizdą, o iš seilių ir vabžių kukulaičius. Jis viską daro ore ir gali ilgiausiai skraidyti nenutūpęs. Jis gali užmigti vasaros miegu ir miegoti danguje. Ir mes tikrai neturime jo saugoti vien todėl, kad jis sugaudo daugybę mus siurbiančių vabžių. Tiesa pasakius, mūsų siurbintis uodai čiurlių racione nėra patys gausiausi, nes uodai nepakyla taip aukštai. Kaip ir kiekvieną gyvą kūrinį, mes turime saugoti čiurlį ne todėl, kad jis geras, o todėl, kad jis tiesiog yra. Na gerai, dar ir todėl, kad jis kiekvienais metais atneša vasarą.